Aqui. Labas, labas, vakaras, rytas, diena. Neaišku, iš kurios pasaulio vietos žiūrit. Čia privalumai mūsų to nerealaus bendravimo, bet šiandien kalbėsime ir apie trūkumus. Šiek tiek luktelnam, kol susijungsit. Labas, Sandra, Ona. Taip. Aš šiandien ramiai, kaip senais laikais, pasiruošęs atsakinėti į jūsų klausimus, pamedituoti, pagalvoti. Taip, įdėsiu temas. Nežiūrėkit, matosi lūpa peršalis. Teko iššūkį tokį veikti, 70 km su dviračiu pravažiuoti, kalnais lėkti. Tai toks išbandymas, kad net ir peršalau. Taigi. Ok. Smagu jūs visus matyti. Man iš jūsų reikia ko? Jo, fakto, kad jūs gerai girdit ir matot, todėl uždėkite pliusą arba nykštį, kad viskas gerai. Turėsiu pusantros valandos, noriu tokio apie dvasingumą, apie kažkokias gilesnės temas, pažiūrėsime, gal ką nors pats suvoksiu. Todėl sakau, laukiu labai jūsų klausimų, nes klausimai užveda iš tikrųjų ant kelio, nes dažnai nežinom, ko nežinom. Todėl šiandien vakaras su manim, Jevgenijum, prezidentui, kūrėjui ir kažkas iš mokyklą prisimena, ne, 14 metais buvo įkurta, tai yra pirma Lietuvoj pabalti tokio online mokykla, nes nieks nemokino tada online. Tai buvo pradžiai 9 mėnesių kursai, paskui 6 mėnesių kursai, paskui 3 mėnesiai online, tai kažkas gal yra irgi iš mokykliečių. Kodėl iš mokykla istorija, ne? Todėl, kad iš mokina. Nes dažnai ten, kur mes nueiname kažkokias įstaigas, tai mus ten mokino, gydo, dar kažką, bet vis neišgydo ir neišmokina. Todėl vadinimas labai geras, tai yra iš mokykla, kai jūs išmokstat kažkokiu metodu, ne, o autorinių mano metodų, kaip dirbti su savimi, kaip įveikti savo negatyvias, tarkim, nu, visas negatyvias energijas, jo emocijas, dabar jo emocinis intelektas, tai yra, visi žino, kas tai yra, 14 metais nežinojo niekas. Ir todėl man sakydavo, o ką reiškia energijos, sako, tai yra elektra kažkokia. Tai labai buvo ir įdomu. Buvo labai įdomu, iš tikrųjų, tokiai. Ir jau tiek metų tiesių. Jau treti, tai čia tai bus dešimtmetis. Galėsim švęsti jubiliejų. Taigi, matau, Gvidas, Gražina, Gabriela, Sandra, Viktorija, Lina. Labai fainai matyti saviškius. Ir šiandien pas mus tema, tai yra vienatvė, aš įdėjau. Vienatvė. Ar egzistuoja jinai yra, su ko jinai valgoma, ar mes matome ją, ar svarbu mus bendrauti, ar mūsų reikalingas socialinis ryšys ir šitie įgūdžiai, kurie mes įgauna bendraudami su žmonėmis, ar galima gyventi be to. Tai va šiandien, nes žinot, aš vis tiek bendrauju su žmonėmis, gaunu jūsų laiškus, matau jūsų komentarus, tai atitinkamai tai užveda mane ant kažkokios tai temos. Taip pat aš stebiu be abejo realų gyvenimą, kas vyksta, ne, tas skyrybų skaičius, žmonių nesugebėjimą būti, išlikti kartu, kurti kažką, daryti kartu, tiesiog. O dabar jūs suprantate, ne, kad anksčiau galbūt, kai buvo pramoninės revoliucijos, evoliucijos revoliucijos, tai buvo taip, kad, nu, iš tikrųjų, tu gali atlikti tai kažkokį tam tikrą tau pavestą darbą, jo, nenori nieko įžeis, bet ten, sakykime, dirbti gamykloje ir viskas. Ir tavo, bet tu turėjai šeimą. Buvo labai glaudus ryšys su savo bendruomenė, su savo šeima, su savo rajonu, ne, nes nebuvo kito būdo kurti socialinius ryšius, nu, pažinti žmonės ir pasiekti savo kažkokių irgi tikslų. Nebuvo telefono, nebuvo interneto, nebuvo, ne, kompiuterių.
Ir žmonės net, kaip atsirado, tai dar ilgai pratinosi, kad bendrauti ir kaip taip. Todėl, kas susitardavo, negalėjai paskambinti, kad vėluosiu, turėjai ateiti arba neateiti. Tokie laikai. Aišku, viskas pasikeitė labai stipriai. Ir pakalbėsim šiandien, pažiūrėsim, iki kur daeisime. Sako, viskas bus dėka jūsų klausimų. Pusantros valandos turiu, taip toks, ant relakso, ant čilo, galim padiskutuoti šią temą. Nu gerai, tada važiuojam, ne? Nu, iš esmės, ar egzistuoja vienatvė? Kiek daug tų frazių visokių, ne, yra, kad ten, jeigu tu ten laimingas su savimi, tai tu čia nesijauti vienišas, 8 milijardai žmonių, nu kaip galėtų būti vienišas ir taip toliau, bet statistika rodo, kad tai netiesa. Ir žmonių bendravimas tarpusaviai, an kiek jie, nes, žiūrėkit, kada yra skirybai, pykčiai ar konfliktai tarp žmonių, kada? Tik tada, kada jie nesupranta viens kito. Atitinkamai, kodėl nesupranta viens kito? Nes nėra pakankamai artimi, kodėl, nes nebendrauja artimai. Suprantat, ne? Aš norisi ten pasitrolinti, kad jeigu ten kažkoks susitikimas su draugais, nu, tai ten pabendrauja 3 minutės, paskui sėdi telefonuose visi, ne? Arba fotografuoja maistą, arba ten dar kažką, ne? Gerai, tai yra naujas pasaulis, kuriame mes tą darom. Ok. Bet iš esmės, ko mes netenkam, ne? Jeigu mes taip elgiamės, ar tikrai tą vertė, kurią mes gaunam dėka visokių soc tinklų ir kur ten mes galime blokuoti, kas mūsų ten nelaikina, o kas laikino palikti ir laikinti jos, jo, ar žaisti tą kažkokį žaidimą, ar jausis dėl to gerai, jeigu tai labai veiktų, jeigu tai būtų labai naudinga, nu tai pasaulis klestėtų ir žmonių laimingų daugėtų. Taigi, grįžtam, įsiaiškinam, ne, kas yra vienatvė. Vienatvės apibūdinimas, aš apie galvojau čia vakar, nu, vienintelis apibūdinimas vienatvės, tai yra neturėjimas aplink savęs savų. Žmogus jaučiasi vienišas, nes neturi aplinkui savų. Kas yra savas? Savas tas, kuris supranta mano poreikius, mane, su kuriuo man įdomu, kuris masto kaip aš, kuris turi tas pačias vertybės kaip aš. Tai todėl būdavo ta šeima vertybė, sakydavo. Tai ne utopija, tiesiog nepaaiškindavo, o iš tikrųjų šeimoje buvo tai, ką aš garsinu. Tai, ką aš garsinu. Tai yra, mane žino, mane pažįsta, nes, nu, aš augu šioje šeimoje, kieme šitam, name, rajone, nu, žmonėsgi kiti gyvena visą gyvenimą toj pačioj vietoj. Niekur aš 25 kartus keičiau gyvenimo vietą. Nu, taip. Bet iš esmės, tai yra, mes norėjom, nenorėjom, mes turėjom glaudų ryšį su mūsų pančiais žmonėmis. Tai yra mūsų prigimties. Bet kas iš jūsų pasakys, kad iš tikrųjų tai yra, aš noriu bendrauti, kiekvienas iš jūsų pasakys. Nu, nemanoma, kad jūs atsakytumės kitaip, kad tas, kuris mane supranta, reiškia, panašus į mane, yra maniškis, yra toks kaip aš, mums įdomu kartu bendrauti, komunikuoti, nežinau, veikti, daryti kažką, ne, tai yra toks, aš noriu žaisti krepšinį tik su tais, kuriems patinka irgi žaisti krepšinį. Taip, aš nenoriu ateiti su krepšinio kamoliu į futbolo aikštę, nes ten ne maniškiai. Nu, mes susipyksim. Nu, viskas labai paprasta. Čia toks bazinis mąstymas, nes pas žmonės dažnai būna vienatvėje, jie taip nesupranta, taip giliai nemasto, o reikėtų taip mąstyti. Nes žmonės dažnai, kai taip nesupranta, ko ieškoti, kad nebūti vienišų, nesijausti vienišų, paliktų, ne? Kad nereikėtų save ten gydyti, yra toks slengas. Gydyti, kai tu savo pudrinį, pats savo pudrinį smegenis, pats savo kabinimą koronos. Kad tu štat nieko tokio, aš jūs populiarus, pas mane tik prenumeratorių ir taip toliau, todėl vat, man nereikia draugų kažkokio artimų, ne, su kuriais galiu pasėdėti, pakalbėti ten iš širdies, ne, ten ir paverkti, ir pagosti. Čia yra pačiam savo kabinimas makaronų. Žmonės tai labai gerai moka, dabar, ypač dabar, kai tu gali vaizduoti iš savęs, ką nori. Taigi suprantam, ne, kad nieko mes šiandien buvom gudri protingi, tiesiog taip mes evoliucionavom, tai buvo mūsų išgyvenimo no, tokie kriterijai, reikėtų suprasti žmonės, būti tarp tokių pačių, taip mes išgyvenom. Banda, gentys, nesvarbu. Ir dabar mes to neturim. Mes dabar to neturim. Nes jaunimas išvažiuoja į didmestį, išvažiuoja uždarbiauti į užsienį, išvažiuoja į universitetus, ne, ir jie neturi, jie vieniši. Jie vieniši.
Jeigu jie, gerai, jeigu tai universitetas, kur, nu, sakykime, yra žmonių panašių, kurie turi panašius tikslus, arba ten kažkokia darbovietė, jeigu ta darbovietė be abejo, tu ją myli, tau patinka tai daryti, bet mes žinome, kad tetulus procentus nekenčia to, ką daro. Ja, atitinkamai, ten tokie patys, kurie nekenčia ir nu, mes negalim turėti su jais socialinio ryšio, nu, artimo ryšio, negalim. Vėl problema. Bet vis tiek šaknis yra tokia, kad suprasti, kas tai yra. Kas tai yra. Ir tada mes galim, a, va, kas tai yra. Kad mane suprastų, norėtų suprastų, man būtų įdomu, abi pusės veikėsi. Ir tada mes žinome, kur ieškoti ir ką ieškoti. Nes ką žmonės sako, kas yra vienatvė, manęs nesupranta, manęs negirdi. Tai yra, aš jaučiuosi vienišas, tai yra neišgirstas, nesuprastas, ne, manęs nepalaiko taip, kaip aš noriu, tai kaip man svarbu. Na, jeigu jums ten tą patį sportą, kaip pavyzdį, ten krepšinį, futbolą, tavem palaiko, jūs ir gali, komandos draugai, pas jūs vieni tikslai. Jūs ten iš vien treniruojatės, ne, važinėti varžybas, ir taip toliau, taip toliau. Nu, jūs. Jo, yra tokia bendrystė. Ok. Pažiūrėsiu jūsų klausimus, tada pabandysim nueiti. Čia dabar supratom, ne, kad va taip vyksta ir dabar pažiūrėsim paskui, kas vyksta šiame pasaulyje ir kur tai veda ir kas bus. Nu ir aišku, tos problemos, kokios jos yra, jos labai liūdnos. Ir tai progresuoja, be abejo, kai aš sakau, aš tokią prognozę bandau duoti, kad važiuoju po 5 metų, pradės mus gražinti į šeimos, vėl šeimos, standartinės, senamadiškos šeimos modelį. Per visai įvairiai, nei kaktą, niekas nesakys, bet pradės žaisti. Pakalbėsiu apie fantomus, ką mes matome, apie žmonės, o apie mane jūs niekas manęs nepažįstat. Visiškai. Tai yra psichologiniai dalykai. Jo, psichologiniai, mūsų smegenų sukonstruoti fantomai apie žmonės, kurių apie mane taip pat. Ok, taip, žiūrim kokių klausimų. Taip, Gražina rašo. Pazatarika, tai mano tėma. Prašau, Gražina, užduokit klausimus. Ką galėsiu, atsakysiu. Taip. Labai geras klausimas, Sandra uždavė. Taip, ok. Čia jau ne klausimuko, Sandra. Čia jau klausimynas. Jį leidžiant laiką tam tikroje kompanijoje, apima liūdnumo, tuštumo jausmas, jautiesi blogiau nei būdamas vienas, ar tai būti indikatorius, jog tai ne tavo žmonės. Žiūrėkit, čia yra, kodėl sakiau, klausimynas, ne, nes čia yra daug tiemų. Patys draugai visi tai praėjo, aš irgi. Ir man tai buvo, man taip yra ir man tai bus. Suprantat? Bet čia labai bus didelis atsakymas, labai platus. Ir jūs visi atpažinsit save ir pritaikysit. Nu, žinot, aš praktikas, man įdomu teorijos, tai aš tik mėgstu kas praktiškai. Žiūrėkit. Ok, einam iš pradžių. Pirmiausia, jūs visi turit mokėti. Tai nereiškia veidmainiau, tai nereiškia apsimest, bet jūs turit mokėti, prisitaikyti, bendrauti, komunikuoti, jaustis patogi, komfortiškai, daryti įtaką bet kurioje kompanijoje. Tai yra savybės, kurios ugdomos. Konkrečiai savybės. Jas turi ugdyti kiekvienas žmogus. Kažkas sakys, aš negaliu apsimesti. Ne, čia neapsimetimo veidmainystės. Čia yra suvokimas, kad žmonės kiti skiriasi nuo mūsų. Ir reikia juos mylėti, gerbti ir priimti tokius, kokie yra. Tai galim padaryti per mokėjimą su jais komunikuoti ir bendrauti. Aš neatsikinit, bet tiesiai Sandra, nes Sandra gali pasakyti, aš puikiai suturiu, mane visi da kviečia kompanijas, bet ten liūdna man. Čia kita tema. Aš atsakysiu. Jau atsikinėjo visiems. Mat, 80 žmonių žiūri. Jo. Iš jūsų kas pavėlavo, už pavėlavimo laikas, pliusiukas, komentaras. Taigi, suprantat, ne? Čia ašgi praktikas. Jūs turite laiminti savo visus įgūdžius. Bendravimo, komunikacijos, socialinių ryšių kūrimas. Turit mokėti bendrauti, bet kokią kompaniją. Pritapti, integruoti, turit. Privalo, tai užduotis. Nes per žmonės jūs pasieksit savo tikslus. Per žmonės jūs būsit laimingais. Nieks, jog žmogus vienatviai, vienišas, nėra pasiekęs ko nors, nėra laimingas ir taip toliau. Neįmanoma. Tiesiog nu, nėra tokių žmonių. Suprantat. Reiškia, tai reikia lavinti. Toliau.
Nu, akivaizdu, kad jeigu, žiūrėkit, yra, kada žmogus nemoka kurti tokių ryšių, jis yra pilnas pagiežos, kritiškas, nusistatęs prieš kitokius žmones, išdidus, egoistas. Jis sakys, man su jumis neįdomu. Jūs tokie. O aš. Matot, kaip jūs įžiūrėsite į tą kompaniją, kuri jūs nuobodu. Jeigu pirmas variantas, ne, jūs puikiai mokat tartis, bet jums iš tikrųjų neįdomu. Iš tikrųjų, jūs suprantat puikiai žmonės, jūs sutarėt, mylit, gerbėt, skaitotės, palaikot, padedat, jūs gali kreiptis, jums gali paskambinti, bet jums neįdomu. Viskas ok, super, su jumis viskas, jūs adekvatus žmogus, suvokiantis save, suvokiantis kitus ir pasirinkantis taip tos žmonės, su kuriais jums įdomu. Jūs net, vat, pavyzdžiui, bendraujat gal kažkokiose kompanijose, iš pagarbos jiems, ne, jūsų draugai, artimieji, galbūt giminės, jie jūs gerbia, jie jūs pasiilgsta, bet jums neįdomu su jais. Tai yra, nu, aukščiausias žmogaus, normalaus, adekvataus, sąmoningo lygis. Taip turi būti. Bet jūs neprivalot, neprivalot nei kalbėti apie tai, kas jums neįdomu. Palaikyt galit kažkiek laiko, nu, pakalbėt pusvalandį. Jis sako, ačiū, aš gyvenu savo gyvenimą, tokį, kokį aš noriu. Jeigu jums nepatinka krepšinis, o jūsų visa giminė žaidžia krepšinį, o jums patinka futbolas. O futbolą žaidžia nepažįstami žmonės. Dabar ką jūs darysite? Neišduosite giminės ir žaisite nekenčiamą jumis žaidimą? Ar jūs sakysit, man patinka futbolas, žaiskit krepšinį, padovanosiu krepšinio kamuolį, nežinau, sportbačius, išnuomosiu jums salę, bet aš noriu, aš jūsų gerbiu, aš jūs myliu, bet aš noriu kitaip. Ir va čia, o paskui ten giliau, o čia visi tie santykiai prasideda, kodėl, manęs nesupranti. Bet mes dabar laikomės tos vienatvės ir atskirties manęs, nu, kaip žmogaus individumo, nuo kitų, kad identifikuoti tas problemas. Ar jos yra neadekvačios dėl mano neteisingo suvokimo savęs ir kitų žmonių, dėl kažkokio tai ten, jo. Ar jie yra iš tikrųjų adekvatūs, ir va, Sandra, ačiū už tą klausimą, iš tikrųjų ne, kad galbūt viskas gerai. Jo, viskas gerai, galbūt blogai. Pamatėte, tai yra du keliai, kada mes įeiname ir ką mes manome apie tuos santykius. Viskas, čia yra pasirinkimas. Apie negatyvą aš nenoriu kalbėti, akivaizdu, kad reikia padirbėti su savimi, išmokti ten suprasti, kad yra kiti žmonės, jie yra kitokie, mes niekada jų nesuprasim, neįmanoma kitą suprasti žmogų, tai yra viso gyvenimo bandymas suprasti, nes žmogus mūsų nesupranta, mes jo nesuprantam, bet tiesiog mūsų apjungia ten bendri tikslai, bendri interesai, bendri hobiai, bendros temos, pokalbių temos, nu ir taip toliau, toliau. Ir mes prie tokių žmonių limpam kaip prie magneto, mums su jais norisi būti, mes branginam tą laiką. Nu, pagalvokit, yra žmonių, su kuriais įdomu. Nu, pavyzdžiui, yra 5 žmonės, su kuriais įdomu, ir jūs kiekvieną labai gerbėt ir vertinat, ir norit bendrauti nuolatos. Ir jums dabar kažkas, kas neįdomus, skambina ir tas, kuris įdomus, ką jūs darysite. Tai aš visada taip matau, ne, kad jeigu aš bendrauju su žmonėmis, su kuriais mane įdomu, nu tiesiog pas mus nėra nieko bendro, aš išduodu kažką, net galbūt neturėdamas jo, to žmogaus, aš išduodu jį. Nes aš net neužsiimu paiešką to žmogaus saviškio. Neužsiimu. Užsiimu nesąmonę. Suprantat? Taigi, labai geras klausimas, ne? Todėl vat, per šitą mano atsakymą, šitus du kelius, yra akivaizdu, kas yra mano žmonės, ne mano žmonės, bet sakau, reikia būti adekvačiu, nes yra pinklės, pavojus, ne, kad mes galim būti, manydami apie save kažką tokio išdidaus, o pasirodo, kad tiesiog mes nesuprantam ir nemokam komunikuoti. Ok, nu, ačiū už klausimą, aktualus. Nu va, pas Lina, jo, panašus klausimas. Būna kažkokia kompanija, sėdi, neturi ką diskutuoti, kalbėti. Tiesiog būni. O kitoj kompanijoje linksma ir taip toliau. Tai dabar klausimas tik Saulina, jo? Ką aš darau toj pirmoji kompanija ir kodėl aš neapsuptavo tų visų kompanijų? Viskas. Čiagi yra pasirinkimas. Mesgi kiekvieną dieną, kai pabundam ryte, mes pasirenkam, kokia diena bus. Jinai su mumis neatsitinka. Mes pasirenkam. Aš būsiu pozityvus. Tiesiog nekikensiu, nežiūrėsiu anekdotus ir komedijas, kad juoktis. Tiesiog aš žiūrėsiu viską teigiamai, kad tai yra, nu, pamokos, tai yra gyvenimas ir tai praeis. Ne, ir čia yra pasirinkimas. Ir pasirinkimas taip pat, ką aš darysiu. Man skambins kažkoks draugas,
šimtą metų ir skūsis, kai viskas blogai, kai visi kvailėjo, tu matėjo, tu girdėjai, kažkoks negatyvas, ten politikai, ten tas, maras, karas, badas, taip toliau. Jeigu patinka apie tai kalbėti, tai jūs iškiai, okei, jeigu ne. Bet žiūrėkit, mes prieinamgi prie kokio dalyko. Kodėl mes elgiamės, nu žiūrėkit, visi žino, kad nevalgyk po šešių, sportuok, mankštinkis, atsidėk pinigus, investuok, taupyk, statyk, kurk, visi žinot. Bet žmogus elgiasi taip, kaip jisai yra suformuotas per savo gyvenimą. Pirmas formatavimo mechanizmas yra šeima ir aplinka. Ir mes visi atkartuojam savo šeimą. Tiesiog norim, nenorim. Mes atkartuojam. Ir dėl to, girdėdami labai daug protingų žmonių, skaitydami protingas knygas, klausydami, kad ir mano ten YouTube'ą žiūrėdami, ne, ašgi nerekomenduoju blogų dalykų. Mums labai sunku perlaužti save. Nes mus veikia tos programos įdėktos. Ne, kodėl, ašgi neveltų sukūrė mokymus, kaip išjunginėtis tas programas, kaip jas perrašyti, ne, kaip tas blokus, įsitikinimus keisti, kaip jūs identifikuoti, kaip jūs atpažinti, kaip jūs neutralizuoti. Aš mokymus sukūriau, nes yra ant tiek svarbu. Ir kam įdomu tokie mokymai, parašykite įdomu. Ir, aiškis, reikia, nereikia kaltinti savęs, kad aš nevykėlis, jo, kad aš kažkoks netoks kaip kitas draugas, kuris sėkmingas. Reikia galvoti apie save. Kodėl aš nesielgiu, kokios manyje programos, įsitikinimai, kas manyje ir ką, kada suformavo, kad aš nesielgiu teisingai. Nu, tarkim, vat, yra kažkokia bloga kompanija ir aš su juo bendrauju. Kodėl aš neteinu į gerą kompaniją? Net tos geros kompanijos būna kviečia mane, aš kažkaip varžausi, laužausi, pavėluoju, nespėju, atsiranda kažkokių darbų, nes mano vidinis mechanizmas, nu, jis suformuotas, toks struktūrizuotas, prieštarauja tiem visiem naujiem dalykam, jie prieštarauja. Žmonės būna taip pripratę būti nelaimingas, kad jie net negali persilaužti laimę. Nu, negali, tiesiog, nes nu, tai netitiks jų aplinkos, jų vidinių vertybių, įsitikinimų, vidinės normos. Netitinka. Tarkim, man negalima būti laimingu. Nu, negalima būti laimingu. Nu, kaip? Nu, neįmanoma. Mano tėtis buvo nelaimingas, mama buvo nelaiminga, ten dėdukas, ten kas nors nusiuntė į Sibirą, o čia kažkas žuvo. Nu, negali būti. Nu, čia yra sudėtinga. Laimės nėra. Čia viskas yra netikra. Žmonės šiek kikena. Viskas tai yra netiesa. Ir aš einu su ta nelaimės, ta našta, skundžiusi visiems, įprasminu savo gyvenimą, visiems giriuosi, man taip sunku, man vėl nepasisekė, mane vėl išdavė, man darbdavys vėl ten ką nors padarė, va dabar viskas dabar sulūžo, stogas bėga, ten dar vaikas mokinasi ten ketvirtukais. Įprasminį gyvenimą savo. Dabar kaip yra įdomiai, žiūrėkite. Laikykit mane, kad aš labai nenueičiau kažkokį įdomią temą, ne? Pas mus šiandien vienatvė. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Jūs žinote, ta mūsų protas yra kaip kompiuteris. Į kompiuterį tu Google ar kur nors suvedi kažką, nu, pavyzdžiui, Google'as kaip pagaminti bombą. Ir jis jums duos, iš kur niekada nebuvo suvedęs, bet turbūt parašys kažką. Nežinau, tikiuosi ne. Nu gerai, kaip nors ten. Nežinau, ką nors. Kad ir tokį, ne? Ir jums parašys kompiuteris, tai mesgi nepykstam ant kompiuterio, kad jis toks blogas, kaip jis galėjo, taigi dabar čia kažką sukurs, kažką ten gal padarys blogo, ne? Ko jūs nepykstam? Mes sakom, nu, čia kompiuteris, apie ko čia jisai. Tai vat mūsų smegenis taip pat veikia. Žiūrėkit, kaip įdomu. Koks paprastas mechanizmas suvokimui. Mūsų vidiniai įsitikinimai yra guli pasąmonį. Ir jie kyla į smegenis. Ir duoda kaip smegenims užduotį. Mano gyvenimas nėra laimingas, jis yra blogas, žmonėmis negalim pasitikėti, darbo gerą nesurasi, gyvenimas kančia. Ir protas visada, kai tik atsimerkė akis ir net gal ir užsimerkęs, jisai ieško patvirtinimo tam. Tiesiog. Nu, jam kaip kompiuterį suvedėt, ką reikia surasti, tą surasti. Kaip nuvykti iš Vilniaus į Klaipėdą ir jums duoda ten autobusas, dviratis. Ir protas taip pat. Viskas. Va todėl neišeina savęs priversti, kelti šeštą ryto, bėgiot krosą, nevalgyti po šešių, mankštinti, sportuoti, investuoti. Neįmanoma priversti. Niekada neveiks visos šitos knygos. Neveiks jokie metodai. Neveiks. Nu visigi bandė turbūt, ne? Ten keltis kažką po kiek, po mėnesio, po dviejų, jūs to
Nes tai prieštarauja jūsų vidiniam konstruktui, kuris sukonstruotas per dešimtmečius. Prieštarauja, negalėjai prieš save. Todėl, nu, čia tiek visi tiek iš šona, bet iš esmės tai galima sutvarkyti. Tvarkant save, o ne ieškant išorės sprendimo kažkokio. Todėl visi, vat, irgi net, pavyzdžiui, vat, yra toks dalykas, žmonės galvoja, kad galima patirti sėkmę. Nu, toks vaizdas, kad kažkokia tai diena kažkas pasikeis. Nu, visi mane, žinot, kiek kartų ten tūkstančių klausia, kada įvyko tau lūžės? 2011 metais, kovo 3, 12 val. 15 minučių, kai žiūrėjau į saulę, ko jie tikis, išgirst. To taip nebūna. O visi tikis, kodėl? Nes gyveno lūkesčiuose, šeima formavo, pelenė ten, raudonkepuraitė, ar kokias ten tas pasakos, kur tu tik staiga bats ir princas, varlė ten tą užburta, kur princas jau surado, ar ten atviršiai pabučiavo ir viskas, ir dabar jau karalystė, ir tu princesė. Tai yra suformuota. Ir mes norim, nenorim, ieškom loterijos bilietų, kokio nors verslo idėjos, kurį ten, žiūrėkit, aš tik sugalvoju, man davė milijoną, aš nusipirkau Ferrari ir važinėjau ir taip toliau, taip toliau. Arba aš būsiu žymus. Jo, vat kažkur tai mane pamatys. Ir rašysiu video tik tokį, surink 100 milijonų peržiūrių ir man kažkas pamokės reklamą ir aš vat uždirbsiu pinigų. Iš kur mes? Taip pat mūsų tai formuoja, aišku, tas istorijas tie, kas pradavinėja mums knygas arba mokymus. Nu, ten pardavinėja tas visas idėjas. Kodėl jie nesuprato, kaip mes suformuoti. Va tokiom pasako. Ir todėl pardavinėja, sako, šitą knygą padarys tavo proveržį, o šitas metodas tave ten pakeis gyvenimą, arba čia va šitie mokymai padarys X50 tavo versle, visi, o, bėga ir. Ok, pažiūriu klausimą, tada grįšim prie vienatvės, ne? Rasa rašo, savo kompaniją dažnai pertraukia mane kalbėjimo metu ir neišklausia iki galo. Tad vis mažiau kalbu ir tik esu kaip klausytoja. Taip, čia labai įdomi tema. Apalaukit, paliksiu klausimą. Labai įdomi tema, žiūrėkit. Kad va, taip, man taip norėtųsi visada jums taip paprastai atsakyti. Nu, žinot, nežinau. Neįmanoma nieko paprastai atsakyti. Nieko, kažkas sakytų, nežinau, vat, kavą geryt, kiek cukraus įdėti. Ir suvaizduokit, kiek yra variacijų cukraus žmonių, kiekvienam skirtingai, ne, vienas ten pusė šaukštuko, visą, du, vieną cukrinį ten tas kažkoks, ne cukrus yra, kitas sakys, ne, aš tik su medum, wow, rūdas cukras, ten paskui, cukraus dulkės ar kaip jis ten, nu, žodžiu, o čia tik kava. O jūs klausit apie gyvenimą, kaip pasakyti, ne, kaip norėtųsi. Bet vis tiek aš bandau visada paversti tai kažkokią tam tikrą sistemą, kad būtų aišku. Tai žiūrėkit, savo kompanijai, kada jūsų neklauso, yra du variantai. Nu, aš bandau tai padaryti du variantus. Pirmas variantas, jūs nepakankamai išlavinot savyje lyderystę, įtaką kitiem, ne? Ir reiškia, iš esmės tai yra, nu, tai yra trūkumas. Tai nereiškia rėkti, tai nereiškia pykti, tai nereiškia kelt balsą, tai nereiškia tapti ten, nežinau, jūs moteris rasa, ne, tapti kažkokiu ten dėdų, direktorium, lyderiu, ne? Ne. Surasti, jo, kažkokius tai instrumentus. Arba jūs lavinat savo, nu, tiek jūs įdomiai kažką pasakot, arba jūs ant tiek įdomiai kažkius klausimus užduodat. Tai yra, nu, lavinti savo asmenybės, nu, mastą, sakykime. Mastą. Tai yra, ir taip, kompanija šitą parodo, todėl čia yra toks labai tinkamas požiūris, ne, žiūrėti į šį gyvenimą kaip į mokyklą. Nu, kurioje man viskas yra pamokos ir aš tampu stipresnis, geresnis, laimingesnis, turtingesnis. Tai yra, viskas man duota ne šiaip savo. Nu. Antras dalykas. Nu, akivaizdu, kad yra žmonių, kuriem patinka klausyti, o kitiem patinka kalbėti. Reikia apie save tai išsiaiškinti. No, nes po antro punktų yra ten, nu, A, B, C. Tai vat, pavyzdžiui, jeigu tai yra toks kaip aš žmogus, man patinka, kada mane klauso. No, akivaizdu. Ir atitinkam, aišku, aš laimingesnis, kada aš kalbu. Aišku, aš ką aš lavinu savo antrą pusę, mokėti klausyti. Ir man būna labai įdomu, kad aš buvau peršalęs, mes buvom išvažiavę čia į Toskaną, matot, dar nepasveikau. Ir mane temperatūrų buvo viskas. Ir aš sėdžiu prie stalo, visi jokiasi, jo, ten daug žmonių, kompanija, draugai, visiems linksmi ir sako, kodėl tu toks stilus? O man gerklę skauda temperatūra, ne? Reiškia, neįprasta žmonė, kad aš stilus.
Jo, bet aš vis tiek lavinu savyje mokėjimą klausyti. Ne? Atitinkam, Rasa, gal jūs puikiai klausytoja, bet jums tada reikia lavinti savo tą kitą pusę. Būti gera pašnekovė. Tiesiog tai yra gyvenimas. Gyvenimas. Nes kodėl nebūti koks esi? Dažniausiai, kai būni koks esi, tai yra kelias į degradaciją. Nu taip yra, taip pat, o taip yra. Nu nieko nepadarysi. Taip yra. Ir mes turime tas vat, gerasias savybės, blogasias savybės, ten, teigiamas, neigiamas, nu ir mes teigiamas didinam, neigiamas mažinam. Bet mažinam ne tame, kas tai, kad jų nematom. Nes galima sakyti, žiūrėkit, Rasa, žiūrėkit, nu, duosiu tokį kelią, dabar ačiū už klausimą, atsakinėju čia visiems, ne jums, nes nepažįstu jūsų ir jūsų draugų. Žiūrėkit, kaip degraduot galima tylėti? Kaip, vat, kai sako, tot, aš noriu kalbėti, manęs neklauso, ką aš darysiu? Vietu to, kad lavin save toj pačioj kompanijoje ir tapti kažkurio laiku, kad, nu, klausytų ar būti, nu, puikia pašnekovė, ir galima rinktis vis silpnesnę ir mažiau įdomią kompaniją draugų. Ir po to žiūrim, kad mes ten kokiam nors ten atsiprašant, bomželėm, patvarytam, sam kėmė kažką pasakom, o jie tyliai, nes girti negali prašnekėti. Suprantat, kaip degradacija vyksta. Jeigu mes, jo, einam lengvesnių kelių, ne lengvesnių, čia tai degradacinis kelias. Jis labai pavojingas, o jis labai nu, arti to, kokio mes turime eiti. Suprantat, ne, kad jeigu manęs negerbė, arba manęs neklauso, aš rasiu, kas mane klausys. Tai yra kitus. O kodėl aš negaliu pasikeisti tokį, kad mane klausytų tie, kurie neklauso? Tu, kad aš nenoriu aukti, aš nesuprantu šito, kad reikia aukti, kitaip aš degraduosiu. Dar aš ieškau silpnesnių, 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 neįdomesnių, streamesnių, kuriem ateisi, nu ateikit pras kokius nors žmonės, nu nepykit taip, sakykime, klasės, ne? Tarkim, antrokui dešimtokas didžiulis autoritetas. Nu didžiulis. Ir dešimtokas, kurį neklauso niekas klasė dešimtoji, jis ateina, suranda antrokų klasę, no? Ir pasako, kaip jis jau ten nežino, nu, ne antrokų, gerai, ten ketvirtokų, penktokų, nu, kurie žino, žiūri, kaip jūs jau suaugęs dešimtokas. Ne, čia dar tokie kaip vaikai paaugliai. Ir jis koks autoritėtas, ir jis koks jaučiasi gerai, koks protingas. Bet iš tikrųjų jis degraduoja. Suprantat, kaip, nu, šiandien tokia, matot, nepamoka laivas toks, ne, o apie tokius gilesnius dalykus. Ir va čia yra pavojus. Ir aš matęs daugybę žmonių, kurie degradavo su netikėtinu greičiu, nes jiems čia netinka, čia aš paleidžiu, čia ne man, čia ne man, čia ne man. Ir po tų po 5 metų 10 pažiūri, tu tiesiog. Dabar, kad išlikti ir gyventi taip pat, kaip jūs gyvenat, reikia bėgti, reikia lėkti. Neišeina dabar, nu, aš ir toks paprastas, sėdiu darbelį, dirbu darbelį, niekam nemaišau. Po 10 metų tu esi, nu, tiesiog. Tavęs nėra. Nes tai pasaulis keičiasi. Taip pasaulis keičiasi, taip greit keičiasi, taip greit lekia. Tai va, todėl, Rasa, labai ačiū už klausimą, nes matot, kaip galima giliai, vat norėjau tokio, vat, tokio laivo, tokios pamokos, kad galima būtų giliai pamastyti. Taip. Ok, dar yra klausimas. Aida, ne, turbūt, arba Aida. Blogai žmogus susiklina tik ant vienos temos, pavyzdžiui, krepšinis, reikia domėtis įvairiom temom. Netgi politika. Tada ir kompanijose bus įdomu. Taip, o jauni žmonės ir yra vien pusiai, formuotis reikia pačiam. Taip, visiškai sutinku. Matot, čia net nu, šitas sunku paneigti, nes mūsų gyvenimas susidaro iš daugelis aspektų. Ne, mes esame vaikai savo tėvų. Tai ar mes neturime stengtis būti geri vaikai, bet geri vaikai ne taip, kaip jie nori, bet iš esmės, suprantat, ne, čia visi jų savo. Nu, mūsų rolė, užduotys, tėvų nebus greit. Nu, greit labai nebus tėvų. Ir jo dabar jums duodu užduotį, o 100 žmonių žiūri. Paimat telefoną ir parašot mamai žinutę. Mamai, o dabar einat parašot, nekalbėsiu, kol neparašysit. Ką nors, bet ką. Kaip sekasi? Senai matymas. Užvažiuosiu savaitgalį. Kitą. Bet ką, aš tave myliu, pasiilgau, kaip tėtis, parašykit. Aš jau šiandien kalbėjau, tai nerašysiu. O dabar paimat ir parašot, 100 žmonių dabar paimat ir parašot. Nes jų greitinių nebus, joks neamžinas. Aš laukiu, matau, ne visi padarė.
Viskas gerai, ačiū. Ačiū, draugai. Mama jums padėkos. Pasakykit, jeigu ką aš priverčiau. Žiūrėkit, grįžtam. Yra rolė žmogaus. Mes augam, kai mes plečiam save, savo aurą, savo sielą, jo, savo galimybės ir savo, nu, atviro open mind, jo, atvirą protą. Tai yra, toliau reikia bandyti naujus dalykus. Kaip mes plečiam save? Kaip jūs įsivaizduojat? Einant į darbą, kalat pinigus ir kas? O pas jūs yra? O kaip pas jūs su santykiais? O kaip pas jūs, rolė vaikų, rolė tėvų, rolė draugų, brolių, seserų. Jo? Ir tai čia yra, su kuo mes turim dirbti. Ir mes turim gaudytis. Jo? Ir mes turim būti, nu, tas, vat, sakykime, toks, visapusiški. Nereik visapusiški. Čia mūsų mokyklo, taip, žiūrėkit, mokykla iš vis yra tokia beprasmybė, kur vaikui vienam daugybė mokytojų gali įteiginėja kažkokią informaciją. Tai jeigu vienas mokytojas negali mokinti vaiką, tai kaip vaikas prisimins, ką nesugeba prisiminti vienas mokytojas? Tai yra, vaikas turi žinoti tai, ką žino ten, pavyzdžiui, ten 15 mokytojų arba 20. Ir pas mus, nu, vat iš ten eina tokie dalykai. O pasirodo, nu, kad blogai, reikia eiti į specialistą, visko nežinosi, kiti sako, ne, kaip tik reikia viską žinoti. Nereikia žinoti nei viską, nei daug, nei mažai. Reikia žinoti tą, ką reikia žinoti. Ta, ką reikia. Ir va čia yra, ką reikia. Taip. Kažkam įdomu krepšinis. Puiku, šnekėkit, jūs ir galiai, važiuojat, dalyvaujat, palaikot komandas, puiku, bet reikia domėtis ir santykiais, dvasingumu, ir žmogaus psichologija, ir finansais, ir karjera, ir turėti gerų santykius, kad jūs gerbtų, mylėtų, lauktų, kviestų. Taigi parodo, koks jūs žmogus. Matot, šiame pasaulyje irgi svarbus dalykas. Pas mus vėl manipuliacijų yra labai daug. Svarbu, ko aš noriu. Bet tai pasaulis neveikia. Mes tik galim aukti, pasiekti rezultatų, finansinių, įvairių, kokių tik norite, reaguodami į pasaulį. Tai jis reaguoja mūsų, o mes į jį. Refleksija tokia. Neįmanoma manyti, kad aš esu protingas ir vertas didelio atlyginimo, jeigu pasaulis mums nesiūlo tai. Negali sakyti, kad aš nuostabi moteris, kurios nevertas ne vienas vyras, aš čia princesė, jeigu nėra eilės prie durų nuostabių vyrų. Nu, arba atviršiai kitą pusę. Tai yra, nu, suprant, tai yra jau... nu, tu sakai, kad tai yra nesąmonė. O daugybė žmonių taip galvoja. Daugybė žmonių taip galvoja. Daugybė. Ir dabar, vat, mes galim pereiti, ne, kad... Ačiū Aida, Ida, už klausimą. Ir suprantat, ir mes pereinam prie vačytų visų socialinių tinklų ir taip toliau, kur tu gali įsivaizduoti, ką nori. Ir žiūrėkit, kaip įdomiai. Įrodyta, jo, psichologija įrodė, kad mūsų smegenys, mes nesuprantam kitų žmonių. Bet mes kūrėm fantominius modelius, jo, kitų žmonių įsivaizdavimą mūsų galvoj apie jos. Ir mūsų visi nusivylimai būtent dėl to. Tu mane nuvylė, aš galvoju, tu kitoks, aš pasitikėjau. Tai yra būtent dėl to, kad aš įsivaizdavau kažką tokio. Kodėl? Pasakos, utopijos, melas, neatsikinėjimą mūsų klausimais mokykloj, nes nedaug dėvė, kodėl negalim uždavinėti mokytojai klausimų, jeigu yra pedagogai ar kas, visų atsiprašau, bet negalit su manimi su tom pasiginčyti. Jeigu norit, visada galiu padaryti special atvirą pamoką, atsėsit eti ir galėsit pasiginčyti. Pedagogas, negalėdamas prarasti savo status quo, kad jisai teisus, neklystantis, jis neleidžia vaikų uždavinėti klausimų. Ta pati daro tėvai. Kaip? Dar mažas, išauksiu sužinosi, neuždavinėk dar klausimų. Tai yra svarbiau būti teisiu, nes autoritetas yra toks autoritetas pas mus įdiktas, kad tu turi žinoti visus atsakymus. Ir jeigu tu nežinai, tu ne autoritetas, tai yra, nu, nesąmonė visiška. Suprantat? Ir iš to po to susiformuoja ir mes turim paskui turim tą viską spręsti. Tu dabar sėdėti, aš galvoju čia apie tai, analizuoju, jūs galvojat. Eiti visokius mokymus, skaityti kažkas knygas, ne, suvazduokit, va dėl to, kad va taip. Todėl yra adekvatų sprendimai, yra neadekvatus. Ja? Yra veiksmingi, tarkim, mums naudingi, o yra atvirkščiai. Nėra jokios nuomonės, kad aš manau apie save. Ja? Tai yra tik nuomonė. Tai aš susikurt galiu tik tai įsivaizdavimą, bet ir sakau, o dabar grįžtant, socialinį tinklą, Instagramą, TikToką, visi, tai yra būtent, kad išmoko žmonės kas. Kodėl aš nemėgstu marketingo, ne? Kodėl?
kur aš nemėgstu kursų, kaip parašyti CV ar rezume. Tai yra sukurti darbdaviui, HR-ui kažkam fantomą. Tai yra, jūs va, sukurti įsivaizdavimą, nu, kodėl neužtenka faktų. Tai va tas pats yra socmedija. Ir be abejo, tai sukuria labai daug problemų. Mes pažiūrim save veidrodį ir pažiūrim Instagram ar kur nors, ir galvojam, kokie mes negražus, o kokie ten gražus žmonės. Sėkmingi, nuostabus, nuosavi lėktuvai, ten Rolexai, ne? O mes tokie paprasti. Tik keista, kad tų žmonių mes niekur nematom. Jų nėra, neegzistuoja realybėj. Šitas, nu, tai, jo, bet matot, reikia psichiką stiprią turėti. Bet vis tiek nepamirškite, kad viską, ką mes matome, irgi įrodyta moksliškai, viskas, kas patenka į mūsų akis, gula į mūsų pasąmonę. Įrodyta žiūrėjimas gražių paveiksliukų, gražų gyvenimą, žmogų priverčia jaustis prislėgtai. Tai yra arti depresijos. Suprantat? Tai yra pradžiai gaminasi dopaminas, o po to jis nebesigamina. Ir tiesiog blogiau jautiesi. Nu, tiesiog, reikia žinoti tokius dalykus. Ką mes su savim darom? Tik ir rimti dalykai. Nes lašas po lašo, lašas po lašo, ir žiūri po 3 metų atsiradimo arba ten žiūrėjimo Instagram ar TikTok ar kažko, aš visiškai kitoks žmogus. Ne toks laimingas, ne tiek šypsausi, mažiau pasitikėjimų, daugiau pykčio, daugiau pavydo. Kodėl? Duosiu jums testą labai įdomu. Niekas nepasakė, kad jis yra vienišas. Dauguma pasakė, kad bendrauja ir čia tas kompanijas netinkamas ir taip toliau. Duosiu jums testą. Pasiruošėt? Matau, ten komentuojat, paskui pažiūrėsiu. Pas jūs atėmė dabar viską. Kompiuterį, telefoną ir televizorių, ir radio. Atėmė viską. Su ko bendrausit? Darbą irgi atėmė. Turi draugų? Nu, turi draugų. Kokiu būdu bendrausit? Jūs gerai su kaimynais sutarėt? Niekas gerai su kaimynais dabar nesutarė. Nepažįsta kaimynų. Neina, kai atsikrausto į būtą pas visus kaimynus, pasisveikinus, pažįsta, neina. Viskas pasikeitė. Kažkas sakys, tai nereikia, gi soc. Soc yra fantomai, nerealu. Žinot, kiek šimtus žmonių manim nusivylė, kur mane net nematė gyvenime gyvo. Kur aš patikau, po to nusivylė, po to vėl sako, vėl tu man fainas, tai viskas pas jos galvoj, tai nekaip nesusijęs su manimi, nieks manęs nepažįsta. Kaip jums be telefono, kompiuterio, televizijos, radio ir be darbo? Su ko bendrausit? Turi draugų? Ups. Testas toks. Geras? Tai vat jūs padarykit jį. Ir po to koreguokit savo gyvenimą. Koreguokit. Nu, jeigu nori. Taigi, okei. Okay. Per daug bendravimo norisi vienatvės. Nu, vat, nėra. Žiūrėkit. Žmogus, nu, čia geras klausimas, sakysiu irgi taip yra. Ar galima gyventi? Žiūrėkit, žmogus gali išgyventi bet kokiom sąlygom. Čia yra toks dalykas, kodėl daug kas, žiūrėkit, dietologai, ne, ten, kiek tik nėra, veganai, vegetarai, žalia valgiai ten, kokio tik nėra. Ir visi išgyvena. Bet niekas netrado tokio, kad, o, taip maitinas ir 300 metų. Ir visi nesupranta, tai kokia prasmė, jeigu visi vis tiek panašiai gyvena, nes žmogus yra visa ėdis. Jo? Ar tai labai visa galis. Taip pat jisai ir taip jis išgyvens. Ir vienatvė, ir vienolinė, ir Tibete, ir ten kažkur, tai ten, kur jis išgyvens. Jo, išgyvens. Taip, jis išgyvens. Ir kalėjime iki gyvos galvos, ne? Jis išgyvens. Bet mesgi kalbam apie meilę. Mesgi kalbam apie džiaugsmą. Mesgi kalbam apie rezultatus. Mesgi kalbam apie tai, kad žmogus nėra mėsos gabalas. Jo, mes kalbam apie tai, aš žinot, kokiam kontekste aš kalbu. Pasakyti jums, aš galvoju, tai jeigu yra kažkoks kūrėjas, ne? Ne religinis dievas, o kažkoks kūrėjas, kuris visą tai sukūrė. Ir jis nusileidžia, vat, sėdė į mane, žiūri, ir man vat, gėda prieš ir ne, ar tai čia viską, ką aš galiu padaryti? Čia viskas, ką aš galiu sukurti? Tarkim, nu, vat, ką aš atėjau čia? Gerai, kažkas sakys, o, svarbu laimė, jo, ar aš tikrai laimingas ant tiek, kad sakys, nu, šitas jau žmogus? Bairystas, jokdarys, jokauja, žyvengia, norėtų iki vakaro, linksmė. Ar tikrai tai?
Gerai, tada kurėjas, čia viskas, ką gali? Čia viskas, ką tu gali, kam tu čia? Nu, parekomenduoju užduoti tokį priešmėgą savo klausimą, o atsivaizduokit tu. Taip. Laura jau nėra. Ok, welcome. Labai džiaugiuosi, kada kas nors naudojasi, ką aš kalbu. Aistė užduoda klausimą. Ar būtina palaikyti antros pusės tam tikrą elgesį, jeigu nesutampa su savosiam vertybėm? Jeigu pradedi taip daryti, toks jausmas, kad save išduodi ir nori išlaikyti savo asmenybę. Nu, čia yra, žiūrėkit, vat aš kodėl pradėjau, nu, kalbu ne apie santykius, sukūriau du naujus mokymus. Vyrams skirta visiškai tik vyram ir tik moteriam. Vyram apie testosteroną ir apie vyriškumą, o moterim apie vyrus. Nors vyras, tai aš galiu, žinau viską apie vyrus, tai kad apie vyrus, ant kiek jūs nesuprantat mūsų. Tai dabar žiūrėkit, Aistė užduot klausimą. Hop, jis jau reikėjo užduoti anksčiau. Prieš randat antrą pusę. Ir ką mes tik darom? Mes darom ką? Mes norim sukoreguoti tai, kas nekoreguojama. Suprantat? Mes norim sukoreguoti, kas galbūt nekoreguojama. Suprantat? Ir visi va ten mokymai pagrįsti, tai yra kaip išlaikyti santykius, kaip ten vėl atrasti džiaugsmą juose ir taip toliau. Tai yra, nu mes jau, žiūrėkit, aš nekalbu dabar Aistė ypač, aš nežinau jos, ne, aš vėl noriu taip, kad nes žmonės reaguoja tiesiai, uždavė aš klausimą, gaunu aš atsakymą, aš nežinau, aš atsakinėju plačiai visiems, kas būna statistiškai. Gerai, jeigu jums pasiseks ir tai yra nu, jūsų žmogus, o mes taip neypatingai skiriamės, nėra ten tūkstantį žmonių variacijų, jo psichotipų nėra, ten 5, 6, 8, ten 12 ir viskas, nėra ko baisaus, nėra. Bet visgi, jeigu pas mus skirtingi tikslai, pas mus skirtingos vertybės, skirtingi norai, skirtingos svajonės, ne? Nu, o kaip mes galim? Kaip mes visą laiką konfliktuosim? Visą laiką santykiai bus kova, kančia, darbas. Visada. Visada. Nu, visada. Žiūrėkit, dar ne viskas. Tai čia gerai, jeigu viskas gyvenime gerai. Su vaikais gerai, su darbais gerai, su finansais, su sveikata, jeigu gerai viskas. Tai okei, mes dar save kažkaip pažaisim, nudžiuginsim, pabūsim atskirai, papalsiausim, kažką sugalvosim. O jeigu dar blogai, o mūsų visi, mes nesam panašus. Mes visiškai skirtingai žiūrim. Skirtingai žiūrim. Žiūrėkit, duodu jums paprastą testą. Noriu testą dar vieną. Kaip surasti savo žmogų? Nu, čia mes taip susirinkom, kad nebūt vienišų, nebūt vienatvės, reikia žinot kaip. Įdėmiai, įdėmiai labai klausyk. Reikia prieš pradedant bendrauti, komunikuoti, draugauti, susitikinėti. Tai nesvarbu, tai yra ta pati lytis, nu, kaip draugai, ne, ar pažįstami. Reikia atsakyti į šimtą klausimų, šimtus klausimų abiem. Abiem. Tai yra, nes nieko nebus, jeigu kažkas sako, vad gali, kita valstybė, viena valstybė užpult kitą. Ir vienas sako, tai aišku, gali, o kitas sakys, negali. O kažkas sako, kaip tu laikai, nežinau, vaikų auklėjimas, kaip tu įsivaizduoji, tu kaip spinagrizai čia atidavė į mokyklą, ten tegul sėdi, ką čia auklėtojas, tai ten tegul auklėtoja auklėja, o tu sakai, ne, man svarbu. Jo, ten. Ir taip toliau, taip toliau. Reikia užduoti klausimus. Ir jeigu jūs atsakote juos vienodai, tai jūs tinkamas žmogus. Kaip kas yra draugystė? Žiūrėkit, mes tiesiog taip nekontroliuodami tai ten. Kieme augom, taip, ne kažkokie draugai atkrito, kažkokie liko. Kodėl liko? Nes vertybės yra panašios. Panašiai ten žiūrimi pasaulį, jo, mūsų domų kartu ir taip toliau. Va, bet tiesiog tai buvo automatiškai, nu, taip atsitiko. O dabar, ką aš pasakiau, jūs galite sukontroliuoti tai. Paimsiu, surašyti pagrindinius ten 50, 100 klausimų. Ir patiems atsakyti tai. Ir antra pusė atsako, nu ar draugai. Gali taip vizualizuoti. Nesvarbu, bet nu, idealu, jeigu žmogus atsakytų. Viskas, nes vertybės turi sutapti. Tai ne idealus žmogus toks kaip jūs, tai ne dublis, tai ne kažkas, bet tikrai neapsigaukite, prisiklausydami visų, kad žmonės skirtingi, reikia ten pamilti, kokie yra, priimti. Nu yra, mes nelabai skiriamės, draugai. Nu gal jeigu būtų pas jus ten antrą pusę iš kažkokių džiunglių, ten, nežinau, Amazonės, ne, kur jis tik vakar ten kapuoja galvas priešo, o dabar jis pas jus kažkur ten sėdi Niujorke. Nu taipgi nebus. Tai vis tiek jūsų aplinka.
tai nebus labai skirtingas, bet tie niuansai jie yra svarbus. Ir reiškia, ko žmogus nori, ko jis siekia, kaip jis mato savo ateitį, jūsų ateitį, jeigu tai turi atitikti. Tai turi atitikti. Viskas, nu, nesudėtinga, dabar tik sudėtinga tai pritaikyti. Taip. Oi, nu, Lina, labai jūsų toks, susitrumpinkit klausimą. Taip, okei. Okay. O, gerai, vat uždavė klausę. Pokalbė gerai, kompanijos skirstosi į pareidiną motušį. Vat čia mes prieinam prie tos vat vienatvės, ne? Ar egzistuoja vienatvė? Pati vienatvė. O reikia iš tikrųjų nustatyti. Yra, kada žmogus susidaro, ir jis tai vienas. Kodėl? Nes pasaulis yra žiaurus jam. Žiaurus, negailestingas, ir jis ten neranda kažkokio tai panašių save. Kodėl? Nu, pasidavė, ne ten ieško, per mažai laiko tam skyrė, ne? Ir dažnai tikėtina, pats savęs nelabai supranta, koks jis yra. Pats yra uždaras, neatviras ir tinkamai jis, nes pasaulis taip pat jį reaguoja. Jam neatsiveria šimtai žmonių, kurie nori bendrauti, nes jis yra įdomus, energingas, linksmas, nežinau, sugalvokiškių žaidimų. Mes dažnai su draugais žaidžiam šaradas. Kaipgi svarbu, ne? Kaip vystosi? Nu, žinot, kas yra šaradas, o pažaiskit su savo artimais. Tai ir jūs sugalvojat kažkokį tai žodį. Vieną, du sakinį. Ir žmogus turi be žodžio tai pavaizduoti. Jūs įsivaizduokit, kaip tai yra nelengva, jeigu pas jūs skirtingos vertybės. Jeigu jūs būtų, pavyzdžiui, kažkoks iš kito žemyno žmogus, než kinietis. Tai įsivaizduokit, ir jūs ką nors sakote, pavaizduok, tai visiškai skirtingai gali būti, ne? Va, prašau. Tai jeigu jūs, pavyzdžiui, nesugybėsit žmonėm pavaizduoti, yra daugybė tokių dalykų, kur akivaizdu. Jūsų damuš pasniekovas ar ne? Su jumis linksma ar ne? Jūs malonu žmogus ar ne? Prie jūsų žmonės, nu, limpa, ateina ar ne? Jūs kviečia ar ne? Taigi reikia šitą fokusuotis. O jūs pasirinkat, netaiko dabar, kas uždavė klausimą visiems. Žmonės dažnai pasirinkat, vienatvė tai yra kaip auka. Tai reikia šito išeiti. Išeiti. Suprantat, išeiti. Ir aš dabar apibūdinau, kad, nu, iš tikrųjų, paprasti visiškai instrumentai. Ir jūs susifokusuot turite. Ego gali sakyti, aš čia pataikausiu, ašgi ne kažkoks čia žmogus, ašgi jie turėtų irgi mane gerti, aš būnu ir taip čia, aš ateinu, tegul džiaugiasi. Nu, sėkmės. Jeigu jūs taip mastot, sėkmės. Degradacija. Suprantat? Ok. Suprantat, jo, tai dabar vėlgi, žiūrėkit, vienatvė. Atskiriam, ne? Vis tiek turi tėmą šitą, norisi jie taip iki galo, kad suprast pačiam savo man, nu ir jum. Kiek galėsiu, ne? Išvada, kokį galim padaryti, šiuo metu, va, tai kiek aš susakiau. Aš dabar pats galvoju, koks procentas tos vienatvės, kiek tu turi laiko skirti komunikacijai, socializacijai, bendravimui, realizacijai. Jeigu būtų visiška laisvė, nebūtum priklausomas nuo 8 valandų darbe ar dar kažką, aš manau 80-20, visgi pareto toksai tas procentas, kad 20 procentų neturi viršyti būdamas vienas su savimi. Aš esu įsitikinę 100 procentų, aš per savę matoju, nu ir aišku per daugybę 100 žmonių kitų, kad vienam reikia mokėti būti ir laimingu būti su savimi būtinai. Nes žmonės, aš matau labai daug žmonių, kurie negali su savimi būti. Iki to būdavo, kad nu, man prisipažįsdavo žmonės, sako, aš negaliu, aš turiu draugų, kuriam skambinti, kad tik nebūt vienas. Aš pradedu galvoti apie gyvenimo prasmę, apie kažką, kam aš čia ir man didžiulis stresas apima, bijau būti vienas. Jo, matot, yra ir tokių net žmonių. Ypač jaunesni žmonės. Jaunesni. Dabar, aišku, yra socmedija, tai tu ne vienas. Tu skrolini, klausai visokį šlamštą ten, žiūri, op, jau žiūri pirmą nakties, nu, mėguoti. Atsikeli vėl. Tu ne vienas. Bet iš tikrųjų vienas. Taigi, jo, tai va 20 procentų reikia ir reikia išmokti. Jeigu kažkas nemoka būti vienas, nemoka būti laimingas, jis nori iš karto nusiskleisti, išgerti alkoholio, pažiūrėti serialą, nueit mėgoti, arba pradeda laksyti po namus ten kažką tvarkyti, tik tai, kad neatsisėsti ir nepabūti su savimi. Paimti arbatos padelį, pažiūrėti pro langą ir pagalvoti apie gyvenimą. Tai yra buvimas su savimi. Jeigu jūs to nemokat, mokinkitės. Nes jūs pažeidžiami ir labai silpni, jeigu to nemokat. Įmam kitą pusę. Žmogus nemoka komunikuoti, pastebėjo, čia daugiau buvo atsakymų, kad nėra kompanijos, nėra su ko kalbėti.
Nu, tarp kitko, aš aliansiumągi sukūriau, kam? Kas yra aliansium nariai, parašykite. Aš tam sukūriu, kad būtų tarp tų pačių. Yra grupės, yra Telegram grupė, yra Facebook grupė. Mes, vat bus po šito laivo, bus pamoka, uždara, ne, kur mes irgi klausimai, atsakymai, bendravimas. Bet iš esmės, mato, daugiau yra, kad mes nerandam savų. Kodėl nerandam savų? Todėl, aš atsakiau, kaip ieškoti. Jo. Klausimai, aukt pačiam, o nereikalauti iš kitų. Nu, nesikartosiu, aš atsakiau, nu, daviau kažkokių patarimų, kurios taiko aš pats. Ok. Važiuom toliau. Taip. Nu va, kažkam gerai, Kristina. Su kaimynus turiu fantastiškus kaimynus ir mes bendraujam. Super. Gera karma. Sveikinu. Taip. Evelina, kokį testą duotum unifikuoti savyje, ar tikrai man patinka vienatė ir jos special siekiu, ar save apgūdinėju? 20-80%. Nu, aš dar per save irgi pažiūrėjau, aš labai mėgstu būti vienas. Labai. Pas mane tai perdėta, aš jaučiu, ne? Ir aš save įtimpinėju, aš visiems, kur mane kviečia, sakau taip. Nu, aš randu metodikų, ne, mane kažkur kviečia, tu varai su mum, varau. Tai nežinai dar kur, visi varau. Aš žinau save, aišku, tas vienas, nu, aš, žiūrėkit, aš galiu pateisinti, aš prie kompo, pas mane konferencijos, pas mane pokalbių, pas mane telefonas, aš ne vienas, ne? Bet vis tiek tai yra vienatvė. O ne vienatvė, tai yra socializacija, tai yra bendravimas, tai yra, nu, gyvas, negyvas, nesvarbu, gali būti zoomų, bet tu zoomų, tu geri arbatą, tu valgi, nu, tiesiog tu, kiek galima, nu, būna visko, kad gal jūs Kinijoje gyvenat, neturi dar ne vieno draugo, tai nereiškia, dabar kol neišmoksiu kiniečių, o kiniečių sako, kad sunki kalba tik pirmus 15 metų, tol neturėsiu kiniečių draugų, ne, kaip pavyzdys, tai yra bendruomenės, ten tautiečių, nesvarbu, koks tai ratas, kokie žmonės. Todėl, Evelina, man va toks dalykas, kad 20-80 metų turim komunikuoti, 20 su savimi pabūti. Tas plečiasi vienatvė, nu, atitinkami mes negaunam kažko iš pasaulio. Taip. Ar yra tiesos pasakymą, kad kiekvienas iš mūsų esame tiek vieniši, kiek patys tai leidžiame? Nu, tai mes iš viso esam tokie, kokie pasirinkę būti. Nu, suaugęs žmogus negali pasakyti, kad man draudžia būti laimingu. Nu, važiuoju, vaikas gali sakyti, mane čia verčia įeiti į mokyklą, valyti dantys, jis gali pasakyti. Suaugęs žmogusgi negali pasakyti. Kad mane čia, aš gyvenu Lietuvoje ten sausio mėnesį 5 valandas švietė saulė. Tai gali suaugęs žmogus skūstis to? Jis negali, nes jis gali pasirinkti bet kokią šalį gyvenimu. Ir darbą, ir santykių, viską, kūną, viską gali pasirinkti. Tai mes iš vis, mes esam tokie, kokie norime būti. Viskas, taškas. Kaip nebūtų, pripažint smagu. Ne šitą dalyką, kad kaip, ne, aš čia nenoriu, aš tikrai taip negyvenu. Taip. Taip, Eglė, kaip elgtis su vyru narcizu? Nu, labai toks abstraktus klausimas. Ne, kažkam jūsų vyras gal nevala. Nu, ne, narcizas tai ne pedantas, o kas narcizas tai tas, kuris, ai, savim labai jo ten, reiškis, su to aš, ne, toks, kad nu, sakau, gal kažkam tas vyra, nu, žiūrėkit, to aš surasiu kokio nors. Nu, paimkim kokio nors moterį aktorę. Nu, kokio nors įsivaizduokit pačią pedantiškiausią, pačią pasikėlusią moterį aktorę. Ir jūsų vyras, ar čia jūsų, nežinau, vyras šitas bus kas, jisai bus narcizas, jisai sakys, ką aš, koks pėmo. Matot, viskas, čiagi yra pavojus labai su to pačiu pedantiškumu. Palyginu, su ko aš pedantiškas, palyginu, su ko aš narcizas. Pirmiausia, reikia mąstyti sistemiškai. Ne? Sistemiškai. Tai yra, nu, yra sistema. Ten svoris, fizinė duomenė, biologinė, biometrija, nu, viskas, nu, kiek įmanoma. Atitinkami, narcizas kokio? 100 lygių yra narcizų, jisai 15, ar jis 99. Ne, ten, kas ten, Trumpas liktai nesisveikina už rankos, ne, nes ten bijo bacilo ar ką nors dar, ne, kaip pavyzdys. Tai jis jau narcizas numeris vienas pasaulyje, ar jūsų vyras. Todėl čia toks, geriau kalbėti taip. Kodėl man nepatinka, kad žmogus yra toks? Nu, jūs įvardinat narcizas, bet, nu, kodėl jis toks? Kažkam sakys, man nepatinka, maniškis pasikėlės, maniškis ten, nežinau, kažkoks dar, arba maniškė, ne? Čia bišiai giliau, čia į santykius. Į santykių pusę. Taip.
Julius, abi pusės atsineša į santykių savo ego, auklėjimą ir silavinimą. Turi taip pat savo reikšmę. Taip, nu tai čia viską, mes viską atsinešam. Mes nieko nepaliekam į santykius, mes viską atsinešam, ką turim. Ir dar atsinešam įvaizdį, įsivaizdavimą. Kokia mes, kaip ką, kuris paskui mes jau neišlaikom. Kai aš sakau, kodėl meilė trunka 3 metus? Nes tas kaukės, kurias mes susidedam, mes jau neturim jėgų nešioties. Ir mes jas nusiemam ir sako, o, tu pasirodo ne toks, kaip aš galvojau. Sorry, pamatėjai mane tikrą. Todėl, tu, žinot kodėl? Nes yra didžiulė baimė, kad mūsų, kokio mes esame, niekas nemylės. Kodėl? Auklėjimas. Šiaip saugiai niekas nemyli. Tiesiog, nu, niekas nemyli. Turi geras pažymys, geras vaikas, kad klausytum, kad sakytum mamai, kad kur eini, su ko draugauji, kas draugai. Tu turi vis, nu, tu turi būti kažkoks, kažką. Ir atitinkamai, nu, tai nepakankamai. Toliau mes sakom, oi, aš čia toks, mane imk į vyrus ar ten žmonas. Nu, nesudėtinga. Taip. Nu, tai čia ta pati tėmo, kaip su variantu, gyveni santokai kaip dviesi, bet jautiesi vienas. Nu, tai taip, tai iš skirtingas žmogus, visiškai kitoks. Suvedė aistra, suvedė kas nors tiesiog, pripratot, buvot kolegos, ten kaimynai, bendrabutį gyvenot ten šalia. Ir va taip gyvenimas susiklostė, po to tie įsijunginiai pradėjo programos, tai jau toks amžius, tai reikia vesti, paskui reikia vaikų ir kažką. Ir koreguokit, suartėkit. Taip, ok. Rytis, vam gerai. Nu, čia aš taip gal nesikartosiu. Nes matot, labai panašus klausimai, tik kitos, sakykime, kontekstas, ne, bet klausimai labai panašus. O jeigu, pavyzdžiui, aš dabar nenoriu bendrauti su artimaisiais dėl to, kad nėra palaikymo dėl tikslų. Nu, žiūrėkit, pirmiausia, o kas pasakė Rytį ir visi kiti, kas taip mano, kad jūs turi palaikyti? Tai yra sukurti galvoj iliuziją, kad mane turi palaikyti. Pirma. Antras. Ar yra pasaulyje 8 milijardų žmonių, kurie tave palaikytų? Yra. Tai reiškia, tu čia atleidi ir myli. Ja? Tiesiog, nu, okei, okay, nu, neįdomu. Ja, neįdomu. Nu, neįdomu tavo tikslai, svajonės, tavo pasiekimai. Jūs prakit, žiūrėkit, pas mane irgi gyvenime yra kažkokių artimų draugų ar giminės, kurie neskaitė ne mano vienos knygos ir nesididžioja, kas aš esu. Tiesiog. Jiem yra tai nesvarbu. Jų kitos vertybės, jo? Jų kitų tikslai ir jiem yra tai yra, nu, tiesiog čia kažkoks kosmosas ir viskas. Jiem visiškai nesvarbu. Dabar ką aš turiu pykti, nemylėti ar kažką, ne. Bet aš kokį vaizdu, kad nu, pas mus nėra apie ką kalbėti. Tai turiu bendrauju kartą per metus. Kokia problema? O ieškai savų. Taip. Jovita, jis tušiai keurą. Nepykit. Ne, ko man pykti? O jūs padarykit geriau ir pakvieskit mane pas jūsų laivą, kuris įdomiau pakalbėsit. Taip. Nu, Rytis, viskas ok. Labai gerai, kad vyras suranda motivaciją. Iš visur galima išgauti motivaciją. Mane kritikuoja, aš įrodysiu, kad galiu. Mane gyrė, aš pateisinsiu lūkesčius. Matot, galima gi viską panaudoti kaip kūrą. Reaktyvinį. Manat, yra žmonės viską naudoja kaip priežastį nedaryti. O kiti žmonės, čia pasirinkimas. Čia yra pasirinkimas. O kiti naudoja viską kaip priežastį daryti. Pavyzdžiui, aš gimiau neturtingoj šeimoj, bet aš toks nebūsiu. Kitas kažkas gimė turtingoj šeimoj. A, nu, aš jau vis tiek nebūsiu ten pranašesnis už ten, ne? Nepasieksiu tokių tikslų. Tai yra, nu, viskas mūsų yra pasirinkimai. Taigi, kažkiek, ne, ačiū iš jūsų klausimus, buvo smagu, ačiū, kad tik išliko žmonių, tiesiog galiu dar atsakyti, užduokit, bet supratot, ne, kad vienatvė galima kontroliuoti, ją reikia valdyti, jinai nėra baisi, jinai yra būtina, kad lyg su savimi ir nebijot savęs, tuo pačiu yra adekvatus, logiški, ne, sprendimai, kaip turėti draugų, kad reikia aukti ir vystyti ir santykius, puoselėti, ne, nepataikauti, nevidmainiauti, o ieškoti savų,
kurie nesavi bendrauti ir minimizuoti bendravimą, tai padaryti juos laimingas ir jums socializuotis taip pat, bet tuo pačiu ugdyti savo savybės komunikacijoje, socialiniuose ryšiuose, bendravime. Nes tik per žmonės ir su žmonėmis mes galim pasiekti savo tikslų ir būti laimingais. Nes pasirodo, žmogui būtina komunikacija ir bendravimas. Ir dabar pasakykite, kas atrodo laimingesnis, tas, kuris turi milijoną žmonių ir bendrauja, ar tai yra vienišius? Vienišius visada bus liūdnas, susiraukęs, piktokas ir nepatenkintas. Nu, statistika. O tas, kuris, wow, jisai laimingas, tuo, kad mūsų užkrauna, mes keičiamės energiją, tai yra naujovės, tai mes sužinom, mes bendravom, mes pergyvenam, mes ir empatiją tą visą treniruojame, tai yra būtina. Bet tai turi būti tikra. Instagramas, TikTokas, visi tie netinka, nes tai netikras bendravimas. Tai turi būti tikra. Jūs turite žinoti šitos žmonės, jūs turite jausti juos, jūs turite atgalinį ryšį iš jų gauti. Tai vat šitas tenkitės daryti ir pamatysite, kaip jūsų gyvenimas pradės keistis. Ir jūs auksit patys kaip asmenybės. Nes mes, žmonės, pataikaudami mes nebūsim įdomus. Veidmainiaudami mes nebūsim įdomus. Mes būsim įdomus, kada mes įdomus. Supranta, draugai? Ok. Nu gerai, dar galima tada kokį vieną klausimą ir paleisiu jūs. Taip, kaip čia dabar? Praktiškai per visą gyvenimą jaučiuosi vienišas, nors paskutinį 10 metų gyvenu su antra pusė. Kartu kankinamės bendraudami, nejau su jas skirtis. Nu, o tai ką daryti? Nu, kankinkitės toliau. Žiūrėkit. Gi ir vienatvė gali būti bėgimas. Ne, bėgimas nuo realaus pasaulio. Bėgimas. Tiesiog, ai, nėra kaltinimas to pasaulio, kaltinimas tų žmonių, nedvasingi jie, arba atvirkščiai, išėję ezoteriški kažkokie. Nesvarbu, kokias tai priežas. Taip pat galima bėgimas ir nuo santykių. Tai yra nepraeinant pamokų, nesuvokint, ką mokino. Nu, ne tai, kad antra pusė, bet ką aš turiu išmokti santykiuose. Ir bus, kas bus. Jeigu aš nepasikeičiu, aš pritrauksiu tokį patį. Ar aš būsiu kitose santykiuose, ne, vat, uždavė klausimą, ar aš būsiu kitose santykiuose kitoks, aš supratau, koks aš neturiu būti, nes mes pritraukiam, jo, tik tai tą, ką mes spinduliuojam. Mes negalim pritraukti nieko kitą. Tik tai, ką spinduliuojam. Suprantat? Nu, labai paprastas dėsnis, labai paprastas. Atitinkam, aš keičiuosi, jeigu man netinka, yra taip, aha, tai ar aš, žiūrėk, dabar tugi Artiomas, ne, sako, aš visi gyvenimą jaučiuosi vienišas, tai reiškia, neturi tų įgūdžių socialinių gerų, jo, ir atitinkamai tu pritrauki žmogų, kuris irgi nėra apie ką bendrauti. Nes tu toks nebendraujantis. Jeigu tu pasikeisi bendraujantį, tu pritrauksi bendraujantį žmogų ir bus gerai. Jeigu nepasikeisi, niekas neteis pas tave. Nu, ka, jeigu esi vienišius ir ten, nu, vienišas jau tiesiai, mažai bendrauji, nekomunikuoji, nesidomi kitų, pats nesiatvers, nepasakai apie save, esi nuobodus, neskaitai knygų, nežiūri filmų, neaptarinėji, nemastai ir taip toliau, nu, aš toks niekada nebendraušiu su žmogum tokiu. Kam? Bet neįdomu, apie ką kalbėti? 5 valandos saulė švietė per sausio mėnesį, apie ką kalbėti? Apie Landsbergį, apie ką? Nu, neįdomu, man nesikundės, neįdomu kalbėti. Iš viso net. Mano laukia bio nėra tokių tėmų. Dabar aš geresnis už kažką? Ne. Čia mano pasirinkimas, kaip aš gyvenu. Bet tame yra privalumų labai daug. O vienatvėj, užsidarėme, užsiskleidime, neaukti kaip vat, asmenybė bendraujantį, kūrintis socialinius ryšius, yra problemų. Tiesiog vat, tik iš dėl to kalbu. Nepasigyt, kad pas nefainai, pas mane tikrai viskas nefainai. Tikrai yra milijoną kilometrų viršų kuraukti. Taip. Lina, aš tai nebendrauju su dauguma. Visi sako, kad ištikėsi ir... A, visi sako, kad ištikėsi, nežinau, kaip elgtis. Vaikų nenoriu. Patievi su vaikų tai niekada nebūsiu. Nu, čia žiūrėkis, situacija tokia. Lina... Gerai, nu, okei. Okay. Aš matau, kad jūs 110, mačiau, 20 žmonių buvo, gerai, žiūrėkit. Įdomi tiema. Dabar labai daug yra moterių, grožių, pasirūpinčių savimi, protingų, turinčių patirties, iš gerosios pusės, kuriom 30-35, ir turinti vaiką ir įsiskyrus. Jos labai pasimetusios gyvenime, ir kuo daugiau gražesnių nuotraukų Instagrame, tuo daugiau žmogus pasimetęs gyvenimą ir neturi savo privataus gyvenimo. Suprantat, kodėl?
kad žmogus laimingas privačiam gyvenime, tai yra, nu, šeimoje, jis neturi kada dėti nuotraukų Instagram. Jo. Plus, aišku, įsijungia tie visi pardavimų įgūdžiai. Nu, gal kažkas nupirks. Nu, reikia pripažinti tiesą. O čia mano maniškiai visi, ką žiūri, tai supranta, neįsižeis. O kas įsižeis, nu, pats kaltas. Gali išjungti mane. Dabar ką daryti su to? Lina ir moteris, kurios susidarė su tokiais, ne, ką daryti? Labai rekomenduočiau nedaryti, ką norit. Nes dažniausiai norit jūs nerealių dalykų, iliuzorinių. Kad ateitų, nu, kažkoks vyras, bet tokio vyro nėra. Tokio konstrukto, roboto, mutanto nėra, neegzistuoja. Pirmiausia, ką reikia daryti, pripažinti realybę, kad esi suaugusi moteris su vaiku ir įsiskyrus. Reiškia, nesugebinti išlaikyti ilgalaikių viso gyvenimo santykių. Nesvarbu, kokia priežastis. Viskas, jis buvo idiotas, mane išdavė. Kam tokiai įsirinkai? Pripažinimas šito atveria durys į tiesą, į realybę, į šviesą. Atveria. Atveria. Nepateisina, kad nėra vyrų ir taip toliau. Ne? Ar ten, nu, gyvensiu savo, jau nieko nereikia. Tai yra viskas apgaudinėjimas. Silpnumas, baimės, nepasitikėjimas, baimė vėl rizikuoti, vėl pradėti santykius, vėl kažką ten traumuotis, gaus skausmą ir taip toliau. Bet reikia pripažinti realybę. Nuo realybės pripažinimo, ne, realybės pripažinimo prasideda kelias. Kelias į laimę. Nėra kito kelio. Tik taip gali nueiti. Visi. Bet čia jau sakau, aš žiūrėkit, tai yra, aš kaip tik turiu, man atrodo, va. Visų moterim, kurios nori suprasti, o būtent tokio tipo, prašau, va. Sukurta moterim, tokie mokymai. Visą tiesą apie vyrus, kur niekur jis nebus ir girdėję taip, kaip aš pasakau. Nei vienas nepasakys. Nu, tiesiog. Viską suprasit. Viską suprasit, vyrai, ką su jais daryti. Nes kai jūs jaunas, tai jums reikia nieko suprasti. Linksmas, seksas, kelionės, alkoholis, hihi, haha, vaikai, tada po to hop, realybė. Realybė ateina. Pah. Ir suprantat, kad nieko nesuprantat. Ne apie vyrus, ne apie savę, ne apie gyvenimą. Ne, nu, suprantat, kaip atsitinka, nu, su dauguma. Ir o, nu, tai reikia greit viniotis, kažką suprasti, išmokti, įsiaiškinti ir kurti naujus santykius. Blogiausia, ką galim padaryti, ir likti vienam. Ir tai yra, suprantat, kas tai vyksta. Čia, žiūrėkit, kiekviena Instagramo gražolė, kurie 3-5+, verkia naktimis į pagalvę. 100% taip daro. Čia laimė. Bet aš suprantu, nu, nėra informacijos, ką daryti. Nėra. Nes tai yra, nu, tiesiog aplinka, nurašo, kritikuoja, nepasitikėjimas savimi auga, bandote kompensuoti ten gražiais rūbais, sportu, kelionėm, nu, bizniu, pinigais. O laimės kaip nėra, taip nėra. Tad reikia čiupti save už pakarpos, įsiaiškinti, kas yra kaip, keistis ir būti toliau laimingai. Yra išmintys, patirtys, viskas yra, jau viskas išlakstyta, padaryta. Kaip tik galima dabar būtent, vat kodėl aš apie vienatį kalbu, būtent, kad kuo daugiau mūsų metų, tuo daugiau džiaugsmo mūsų teikia bendravimas. Ne darbas, ne nuotykiai, ne seksas, ne ten kažkokie ten išbandymai. Bendra, kuo toliau, tau daugiau. Ir jeigu jūs to nemokat ir nesimokinat šitą įgūdžią, jūs paskui norėsite kaip 9% žmonių. A, jau kiek man liko, nugyvensiu. Jūs gysidėt, kodėl čia žiūrit mane? Jau virš valandos. Jūs nenorit nugyventi. Jūs norit gerai gyventi. Jūs norit džiaugtis. Jūs norit komunikuoti. Jūs norit, kaip yra įdomu bendrauti. Kaip įdomu tyrinėti. Kaip įdomu išgirs kažką. Viskas jūsų rankose. Taip, nu gerai, paskutinis viskas jau. Giedrius, kaip išmokti pasimti save iš kitų? Kartais sunku viena, bet kaip pabendrauju tiesiai, kad gali tik to padėti, bet pats nieko nepasiemi. Nu, aš kaip suprantu, kad... A, supratau klausimą. Nu, aš taip patiksinsiu, į ką atsakysiu. Dabar taip nekoreguok, Giedriu, ačiū už klausimą. Nu, įsme taip, kad Giedrius jaučiasi, kad jisai, nu, čia aišku, reikia su ego, su išdidumu padirbėti, bet iš esmės būna jaučiasi taip, kad žmogus, aš taip nesigilinsiu, bet Giedrius jaučiasi, kad iš bendravimo, iš santykių jis nieko negauna savo. Tiesiog, vat, santykiai nieko nedodantis.
Jis tik labai taip kažkaip įdomiai uždavė klausimą, nes daug ką tai visi apie tą klausimą, visi apie tą sakė, tik tai sakė paprastai, aš ateinu ir man įdomu. Arba man yra apie ką kalbėti. Giedrius biškiai, jisai mąsta biškiai kažkaip ezoteriškai, ne, kad jisai jaučia, kad yra mainai, ne, ir jis negauna, kad jis atiduoda, jaučiasi, kad atiduoda kažką tokio, ką turi, nežinau, nesvarbu, kas tai yra. Jo, galbūt tai tiesa, galbūt tai ego, nesvarbu. Jo, gal iš tikrųjų jis daug atiduoda, o nieko negauna. Tai yra problema, Giedriau. Gerai, kad tu ją įgarsinai, nes jeigu mes būsim atiduodantys ir nieko negaunantys, mes greunam savo gyvenimą ir kitą žmogaus gyvenimą. Nes turi būti būtinai mainai. Aš tiksliai žinau, nes aš mokinu žmonės, jo, ir aš žinau, kai aš mokinau ten keletą metų nemokamai, ir kai tai padarė su mano gyvenimu. Aš nežinau, kas čia per ezoterinė dėsnė, bet toks yra, mainai turi būti. Ir tai nereiškia, kad mes dabar išskaičiavimas, ką tu man čia duosi, aš tau kavą, man tu saldainį. Nu, suprantat, jūsgi suaugę žmonės. Tiesiog reikia siekti balansų. Bet tada ir atsiranda tai, kad mes, žiūrėkit, kaip protestuoti, ar pas jūs vyksta mainai. Tu nori būti su to žmogum. Ir jisai nori būti su tavim. Viskas. Jeigu jisai nenori, bet tu jį visi taip susitinkam, davai, užvažiuosiu, užlėksiu, ten kažką šneka, tai reiškia, gauna tik jūs. Jis negauna. Būna taip, kad iš jūsų nori skamina, susitinkam kažką, ir tai reiškia, jūs negauna. Dabar, ar galima surasti tokį žmogų, kurio automatiškai vyks? Nu, mažai šansų, mažai galimybių labai. Atitinkamai, jūs turit konstruoti. Hop, hop, mokinti. Ir tai galima sukurti naujus santykius. Ar žmogus arba atkris, arba jūs atkrisit, arba jūs perėsite kitą lygį. Tai yra mainai. Tai yra visiškai labai geras klausimas, kad jūs jaučiate, kad iš jūsų jis įima, paima, arba energija. Tai gali būti užuojauta, tai gali būti patarimai, tai gali būti, nu, vėjus dalyko. O jums galvasi neįdomu, o jūs atiduodat. Jūs pažydinė dėsius, nedarykit niekada taip. Niekada taip nedarykit. Jūs tiesiog kenkiat savo ir kitam žmogui. Todėl jūs turite, nu, siekti, sakykime, nu, tokių pačių kaip jūs. O jeigu tai yra didesnis už jūs, ne, tai jūs irgi turi stengtis gražiai. Jūs negalit gauti ten patarimų, palaikymą, ar jūs ten įvedė į kažkokią tai lygį pažįstam. Ir jūs tokie, o, aš fainas. Tai yra, reikia irgi stengtis gražiai. Nes po to tiesiog su jumis nebendraus. Jo, geras klausimas į pabaigą. Ok, draugai. Viskas. Nu, manęs buvo tiek. Norėjau šią tiemą svarbę pakalbėti. Kažkiek, va tiek, atsidarėm duris. Pamatėm. Nereikia dabar bijoti Instagramo, TikTok ar ten socialinių tinklų, jo, bet reikia suprasti, kad jie mūsų traumuoja, labai stipriai žaloja, atpratina mūsų nuo įgūdžių bendravimo, mes degraduojame tai žiūrėdami ir plus mes prisikuriam visokių fantomų, tai yra įsivaizdavimo kaip yra, tai yra nerealu. Todėl, draugai, gyvenkit realiai, būkit realistais, ir svarbiausia, aišku, būkit laimingi, nu ir darykit kitus žmonės irgi laimingais. Ačiū, buvo smagu, iki.